korupcija Lietuvoje pagal Transparency International vertinimus jinai mažėja. Mažėja ir tikrai dažnai mes ministrų kabinete šitą klausimą svarstom ir dalis ministrų būna labai nepatenkinti, kad apie tai daug kalbama be jokio teisinio pagrindo ir moralinio dalyko. Aš nepaprastai matau aktyvę mūsų bendruomenę, mūsų palaikančią didelę visuomenės grupę ir visuomenės dalį, būtent kuriai įgryso visos tos nesąmonės, kurias jie matė per paskutinius 4 metus. Ir tas palaikymas yra tai, kas ir pastiprina, ir kas duoda jėgų, ir mes matom iš tikrųjų didelę bangą ateinančią būtent į tą permainų pusę. Žmonės nori sąžiningos, skaidrios, vakarietiškos vyriausybės ir tas labai jaučiasi. Švietimo sistemoje tai reikalinga pertvarka, kas reikalinga ir šitam medicinoje, irgi pertvarkos reikalingos tam, kad suskatinti žmonės veikti. Kokių ypatingų ekstremalių dalykų nesitikim, bet manome, kad vis tiek gerės ateis naujesnė, jaunesnė karta, kitoks mąstymas bus taip, kad... Dabartinė valdžia man tikrai neimponuoja, esu visada kitoj, kuri dabar yra opozicijai, tai tikiuosi, kad jie ateis ir tikiuosi, kad ateina irgi šiek tiek pasikeitę su naujais veidais.